Sveiki visi, čia yra GameStats & Tricks. Ir šiandien aš jūs pamokysiu šiek tiek apie Redstone. Taigi, kaip žinote, kad Redstone'as yra toks dalykas labai panašus į elektrą. Su juo gali, pavyzdžiui, aktyvuoti, kad ir piston. Kokiam nors tai dalyku. Štai. Ir jisai gali būti išjungtas arba jungtas. Tai va. Ir pistoną gali aktyvuoti daug dalykų. Pavyzdžiui. Redstone torčas vienas iš tų dalykų, ne? Ir kai jį pridedi prie redstone jis tiesiog aktyvuoja. Toliau yra lyveriai, jis taipogi redstone aktyvuoja. Beje, galima lyverį padėti nebūtinai va taip ant bloko, galima taip padėti, žodžiu, kaip tik nori gali padėti. Svarbiausia, kad jungtųsi su redstone. Toliau yra mygtukai. Mygtukai skiriasi nuo lyverio tuo, kad jie būna jungti tam tik tikrą laiką. Kai jungia, jie po to įsijungia. Toliau yra du prieš ir praeitai. Ir man žmonės labai dažnai klausia, kuo jie skiriasi, kuo jie čia tai ypatinga, būtent tas. Tai medinės ypatingas yra tuo, kad gali pats užlipti, arba gali užmesti ne kokį nors daiktą ir jis įsijungs. An akmeninio tu taip negali padaryti. Ir už tai, taip yra daug geriau. Kažkodėl. Bet, žodžiu, čia kaip nori gali pritaikyti. Taip. Tai va. Po to parodysiu dar visokių fain dalykų, ką gali padaryti iš Redstone. Bet pirmą dar pamokysiu. Taigi, po to yra dar tokie dalykai, kaip toks dalykas, kaip, dalykai kaip logic gate'ai, loginiai ten tie gate'ai. Tai čia yra mod gate'as. Jis tiesiog reiškia, kad kai čia išjungta, čia įjungta, žodžiu, jeigu čia vienas, čia yra nulis. Jeigu čia nulis, čia yra vienas, kaip dabar. O, atsiprašau, lagą. Tai va, dabar jeigu aš įjungčiau, jisai išsijungtų. Užsijungia jisai todėl, kad šitas redstone'as, va šitą bloką, power'iną, aktyvuoja. O jo tas blokas išjungia šitą torčą. Ir čia belenku, jeigu va šitas visas pusės padėčiau, jie visur būtų išjungti. Stringai. Tai va. Ir dar yra toksai logic gate'as, kaip end gate'as. End gate'as reikalingas, end gate'as, va tai jo veikia. Turi būti būtinai du įjungti. Čia atėjau pistoną. Atsumiškai rašo. Tai va. End gate'as yra paprasčiausias dalykas, tai yra jeigu loginis dalykas. Tai jeigu tie abu yra įjungti, tada ši čia irgi įjungta yra. O jeigu jau kažkuris vienas yra išjungtas, jau blogai. Žodžiu, turi būti... žodžiu, turi būti abu įjungti. Tai va. Tai tikiuosi, kažką aš biškį jums paaiškinau apie tai, apie redstone'ą. Ir kituose video aš jūs pamokysiu padaryti, pavyzdžiui, kitų visokių dalykų. Kaip? Va ši čia aš padariau kompiuterį savo. Apie jį galėsiu padaryti, jeigu norėsit, rašykit į šitą komentarus. Jei norėsit, galėsiu apie jį viską parodyti. Čia dar va ekranas daromas ir taip toliau. Procesorius čia harddiskas 2,4 baitų. Tai va. Ai, dar beje, dar parodysiu dar vieną dalyką. Ai, bendrai ne. Tai, žodžiu, ačiū, kad žiūrėjote ir laukite kitų serijų. Beje, užmiršau dar pasakyti, kad kitoje serijoje aš jūs pamokysiu, kaip padaryti piston duris. Ir dar visokių fain dalykų, kaip su mygtukais ten įsaugoti, kad mygtuką paspaudė ir lieka atidarytos duris. Tai ačiū būtinai, kad žiūrėjote, laukite kitų mano tutorialų, pamokų apie redstone'ą. Tikiuosi, jums tikrai padėjo. Tai iki kitų kartų.